Turbūt pačios blogiausios rungtynės, kokias esu matęs. Nepažįstu gerai žaidėjų, dabar pamačiau, kad vat, yra ir visokių skystalų. Nebuvo tokių, sakysim, kiek dabar žaidėm, kiek kokias draugiškos varžybos, to pačiu Žalgiriu. Nesvarbu, kad skirtumas didesnis, bet buvo kova, buvo žaidimas, buvo drausmė. Dabar kažkaip panoro, kad čia jau nebe tokio lygio komanda galbūt pagalvojo, ne Žalgiris, ir galima ten individualiai kažką daryti, kažkur sugalvojo, kur nepadarė. Esu labai nusivylęs, kad pritruko padaryti, ką susitarėm ir pasiekojo toks rezultatas. O praėjusi rungtynė sakėt, kad po rungtynė nesat laimingas, bet neliūdit. Turbūt dabar truputį kitaip yra. Neliūdžiu, galva tiesiog sukasi smegenis, kur reikia užšiuopti tą išeities tašką. Todėl, kad negali dabar vien bausti žaidėjus, vien ten ant jų šaukti, reikia dar kažkas, čia ne mano metodai. Aš turiu įsiaiškinti, kas yra negerai, ką galim mesti lauk, sakysim, iš žaidimo, kad jiem būtų aišku, o ne žais kaip papuolat. Sutarėm, taip žaidžiam, nesigauna, galim keis gynybą. Pakalbėjom, bet čia daugumai žaidėjų pradedant bet kuriuo. Jie vyrukai liktai neblogi, bet sakiau, kad yra prieš varžybą, čia yra LKL-as. Eurolygoje gal dar daugiau turi planas A, planas B, gynybos, tiek polime šitas nedirba, kitą įsivedam. Čia irgi pabandėm tai padaryti. Mes neturėjom tiek laiko susiruošti, kad pasakau, pasiginkim kitaip, tai jiem čia jau šokas maždaug, kad dabar keičiam tą gynybos sistemą. Tai reikia dirbti, ką dabar. Aš suprantu, kad krūvos darbų ir kad savaime niekas nesigaus. Čia nėra patyrę asai, kurie gali spręsti individualiai. Gerai, pradėjot rungtynės, kas nutiko taip. Po tos varžovo paprašytas minutės pertraukėlis, kai pirmavot 8 taškais. Niekas nepasikeitė, nei jie ten spaudė, nei kažką padarė, mes patys pradėjom nebeimesti. Mes ne savo žaidimą žaidėm, aš kiek pamenu, tuo metu buvo vienas kamuolys į nugarą, kitas kažkur ten nepagavo, kur turi duoti, neduoti, Evaldas Šaulys galėjo atsivaryti, mesti, jis kažkokį davė ranko aukštį, paskui pats rodo, oi, čia mano klaida, reikėjo duoti nuo žemės. Viena, dvi klaidos ir gaunasi, kad jie ten įmeta varžovą ir atsikvėpė. Nereikia tokioje situacijoje ten įklyst, nei... o suklydus reikėtų ramybės ir viskas atstatyti vėžės, bet pasirodo, kad taip negalim. Kas nutiko rungtynių pabaigoje? Nuleido rankas tiesiog, kad klaidos pasipylė lygioje vietoje? Negaliu net sakyti, čia tiesiog vaikų darželis. Neturi tai būti. Dėmesys susikausti, gal nesitikėjo čia... Visi kalba apie tą tokį, kaip čia, garbingą žaidimą, niekas nepuola, ten nespaudžia, paskutinės ten 10 sekundžių lygia, čia 2 kartus užspaudė, 2 kartus atėmė kamuolį, jau mačiau ten 7 sekundės dėk. Vieną išmeta, antrą išmeta. Aišku, kvalysės ten, nemesk iš vis, tai nors iš galo įsimes. Pirmą kėlinį pradėjom panašiai kaip su Klaipėda. Jautėsi tą įtampą pas mus dar. Nauji žaidėjai, nauja komanda. Aš ir dabar dar galvoju, mūsų komandai dar reikia praktiškai čia pirmo rato, kad praeitų. Tik tai, kad mes pasidarytumėm tuos dalykus, nu, aišku, ko aš noriu, ko štabas mūsų nori. Ir tada aš galėsiu pasakyti, kiek mes turim ten to talento. Tai, bet pradžioje buvo tokia karšta bulvė, vėl lekiam, bėgam, griūnam, kažkas kažkur kažką daro. Po minutės nusiramino, kažkaip tai pagavom savo ritmą, būtent taip, kaip aš ir norėčiau įsivaizduoti, kad komanda turi žaisti bent jau gynybui. Polime ten buvo visokių dar nesąmonių, bet vat kažkas tai gavosi. Tai sakau, mums dar labai laiko trūksta. Nauji žaidėjai, daug susižaidimo ir tikrai šita pergalė, aišku, malonu pirmą pergalę, viskas gerai, bet dar man vis tiek, mums dar yra daug ką veikti. Tai aišku, labai gerai kita vertus, nes jeigu treneris dabar pasakyčiau, kad mes čia viską gerai padarom, tai, nu, tai ką, viskas, tada pasiimam čempionų žiedus ir baigiam sezoną. Nu ne, tai ilgas procesas. Vienu žodžiu, mūsų komandais laukia ilgas procesas, tą norėjau pasakyti, nes 8 žmonės išvažiavo, 2 liko iš senų, tai tas labai jautėsi ypatingai pirmam kelinį. Po to
atsirado tas, kaip sako, kibirkštis ta tokia, kokia turėtų būti, sakykime. Tai smagu. Aišku, man tik tai vis tiek būsiu toks, čia, kaip sako, čia nereikia, gailiša niekam nereikia, nei ten žmonėms su negalė, nei niekam, bet man truputėlį, ne, nu, kaip čia, kaip mokytojo truputėlį gaila, kad taip gavosi, kad mes taip tokią persvarą, bet aš nemanau, aš manau, kad susitvarkys ir Šiauliai, ir Antanas Reika tikrai žino, kaip tą komandą pastatyti, ir jie tikrai neblogai žaidė tam du kelnius, palyginus paskui gal tas toks gavosi, gal ir nepataikė šitiek, pasimetė, mes ten įmetėm keletą metimų, tai va, tas momentas man nėra malonus, nes tai mano mokytojas, vienai per kitaip, vienas iš mokytojų gyvenimo, ne tik krepšinio, bendraja prasme. Bet, sakau, aš linkiu kuo didžiausios sėkmės jiems ateityje ir manau, kad jie susitvarkys šitos rūpešius. Tai, trenerė, kiek svarbus buvo Runkausko tolimi metimai, kadangi, kaip ir minėjot, pradžia nepavyko, tačiau jis jie sveikštė tolimų metimų įnešė gyvybės? Be jokios abejonės, tai apskritai perimetro pataikymas yra svarbus dalykas, nes tai atpalaiduoja rankas tiek mūsų Juliju, Cikui, Norbertui, Gygai, Žygimantui, Skučiui, tai yra toks sinergija gaunasi, negu kada mes su Klaipėda badėm tą lanką, tris tritaškiukus ten įkrėtėm šiaip ne taip, tai buvo be proto sunku mums jausti tą kvepavimą, tai tas perimetras labai svarbu. Bet aišku, mes pasidarėm bent jau dalykus tuo, ką norėjom. Su Klaipėda ten mes net derinio nepasidarydavom dar. Atrodė, žaidėm ten šešias draugiškas rungtynės, bet mes net nesugebėdavom to Marijaus išvesti į poziciją arba net rasdavom jo. Tai va čia va buvo problema. Šiandien visai kitaip kamuolys vaikščiojo, mes ten padarėm išvadas, tikrai matau, kad padarėm žingsnį į priekį, ne dėl rezultato, dėl man pats žaidimas svarbiau. Galėjom šiandien plus vieną laimėti, man būtų užtekę kaip treneriui, bet pats žaidimas buvo, mes ir atradom ir Marių, ir atradom ir nusimetinėdavom kamuolį, kas buvo su Klaipėda, perlaikydavo mane tas tiesiog nervina, kada žmogus laisvas ir neteina kamuoliukas greitas pasas. Tai va šiandien to nebuvo ir šiandien ir Marius tada gavo tų metimų, aišku, jis ten jau kada įsivažiuoja, tai įstabdyti sunku, kaip kiekvieną snaiperį. Tai bet dar potencialo, tai puolime, tai ten tiek priraitėm dar tų, kaip sako, dar tiek ieškom sliekų žemėje, kad ten, o ten nereikia ieškoti sliekų, ten paprastai žemė visai šalia, reikia tik tai vat, paimti ir pasidaryti paprastus dalykus, tai dar mes turim tikrai ten puolime, čia kad ir įmėtėm 86, bet manau, kad galim geriau. Dabar turėsit laiko iki kitų rungtynių, šiek tiek ką stengsitės pagerinti per tas dienas? Nu ką, mes picas valgysim, alų gersim. Nieko nesitreniruosim, manau, kad tik tai taip darysim, neduoja pergalę, švesim visą savaitę, susirinksim dieną prieš ir ne, nu, taigi aišku, kad treniruočių grafikas mūsų į mėnesį į priekį sudarytas ir tenai žinom, kur einam, žinom, ko norim, žinom, kurias vietas reikia sustiprinti, tikiuosi, kad Vytautas Šulskis man grįš, nes jo labai trūksta, Gyčiui Radzevičiui šiandien galbūt buvo pakankamai neblogos rungtynės, bet jam tikrai sunku yra dar, tai labai didžiulė jam patirtis kaip žaidėjui, bet jisai žaidžia praeitais metais, jis man antroji pozicija žaidė, dabar jau ketvirtoje jam reikia žaisti. Tai yra, na, įsivaizduokit, transformacija žmogui, galų galia jis praeitais tik iš nacionalinės atėjo ir jam tokie dalykai, tai patirtis jam beprotiška, aš jam tą sakiau, bet jam yra nelengva. Vyrui, bet jis susitvarko, iš tikrųjų, nebuvo jo ir pirmos blogos rungtynės, tai, bet be jokios abejonės, Vytauto Šulskio patirtis ir jo tie sprendimai tikrai jo laukiam ir aš viliuosi, kad jau Panevėžiuose bus, nu, šiek tiek jau galės mums padėti.